Esu Ventos seniūnijos seniūnė Genovaitė Mačiuvienė. Noriu pasidžiaugti 2024 metais atliktais darbais, mūsų lūkesčiais ir kaip mums pavyko juos įgyvendinti. Pirmas toks pasidžiaugimo žingsnelis, kadangi tai yra paskutiniai potėpiai, paskutiniai darbeliai buvo atlikti šiais metais, o pradžia darbų buvo 2023 metais, tai būtent mūsų Ventos seniūnijos administracinio pastato rekonstrukcijos darbai. Visi darbuotojai, kurie yra įsikūrę mūsų seniūnijos pastate, džiaugiasi gražia, šilta, šviesia aplinka. Šiais metais savivaldybė iš biudžeto lėšų skyrė įrengti aikštelį, pabaigti sutvarkyti šaligatvim ir iš likučio dar pinigėlių buvo pratęstas Bausko gatvėje esantis šaligatvis. Gyventojų iniciatyvų, pareikštų iniciatyvų programoje buvo numatyti įgyvendinti 2 projektai. Tuos projektus seniūnija sėkmingai įvykdė. Tai buvo nupirkta 10 gultų, kurie bus 2025 metais pavasarį sumontuoti prie Ventos upės gyventojų poilsio zonoje ir pastatėme saulės batarėją pakraunamą apšvietimo šviestuvą ir juo dabar naudojasi, džiaugiasi mūsų gyventojai. Likutis pinigų buvo 3,5 tūkstančio, už kuriuos mes nupirkome mažosios architektūros elementus ir jie yra dabar pagražina mūsų miestelio aplinką, tai yra nupirkta gėlinė su suoliuku ir šiukšliadėžės. Jeigu jau buvo nunikę augaliukai, tai šiemet šį rudenį būtent ir atsodinome krūmelius, atsodinome medelius, taip papuošdami ir pagražindami miestą. Džiaugiamės, kad mūsų mieste vyksta renovacijos procesai. Dauguma daugiabučių jau yra renovuoti, kiti yra dar renovuojami. Tai yra žingsnis gerinant, gražinant aplinką ir tuo pačiu taupant energiją. Šiais metais yra baigta rekonstruoti geležinkelio gatvė. Ir galime pasidžiaugti, kad tai yra paskutinė gatvė, kuri buvo išasfaltuota ir dabar mes jau miesto teritorijoje žvyrkelių nebeturime. Ventos miesto Šaltinio gatvėje gyventojai turėjo jau keletą metų problemą su lietaus vandeniu ir jie skęsdavo, jiems rūsiai, garažai. Šiais metais buvo sutvarkyta pralaida per šią gatvę ir nuvesti kanaliukai, kur galėtų nutekėti lietaus surenkamasis vanduo. Eismo saugumui užtikrinti, taip pat ir gyventojų saugumui einant šaligatviu, Ventos gatvėje yra įrengtas apsaugos atitvaras. Daugiabučių namų gyventojai turi svajonę, kad jie galėtų normaliai išeiti, normalių šaligatvius turėti prie daugiabučio namo ir taip pat tvarkingai sutvarkytas automobilių stovėjimo aikšteles. Šiais metais buvo sutvarkyta ties Žemaičių 43 namų įrengta automobilių stovėjimo aikštelė, ties Ventos 36 ir dabar, kur esame, tai ties Žemaičių 31 namu. Bendraujame tarp biudžetinių švietimo įstaigų, taip pat bendraujame ir su globos namais. Šiais metais mes turėjome bendrus programinius renginius. Tai būtent kėlėme Ventos mieste inkiliukus į medžius, sodinome drauge medelius. Tai yra edukacija šių globos namų gyventojams ir tuo pačiu integracija jų į mūsų bendruomenę. Gyventojams didelis lūkestis yra tai būtent kelių kokybė. Šiais metais, kada vyko liūtis žvyrkelių, šitoje atkarpoje, kur dabar mes esame, ties Avižlių upelių, buvo visas kelias net apsemtas ir aišku, jo danga buvo išnešta. Šiais metais atstatant ekstremalios situacijos pasekmes, tai yra pasekmes po liūčių, buvo sutvarkyti keliai į Avižlių kaimą, į Purvių kaimą, link Kalniškių kelias ir link Užpelkių. Noriu pasidžiaugti Akmenės rajono savivaldybės vadovais, administracija, kad rūpinasi mūsų rajono gyventojais, kad rajonas gražėja, kad džiaugiuosi, kad jų darbštumu, sumanumu
gražėja miestai, tuo pačiu noriu pasidžiaugti, kad gražėja ir mūsų Venta.